Aš manau, neblogas, jeigu žiūrint į tai, kai mes sužaidėm su Žalgiriu. Tokias rungtynės prieš naujus metus blogas, tai aš manau, kad tas rezultatas nėra toks blogas. Truputį šiandien, kas buvo gynyboje, kažką pasikeitėm dar, aš manau, kad labai trūksta ko Antoni. Jis labai, žinot, kai buvo treniravosi, žaidė, mes jį žiūrėjom taip, kaip, nu, kaip padeda. Dabar mes jau jį pradedam žiūrėti į žmogų, kuris mums turi tikrai padėti. Ir atsiranda tokios visos situacijos, mes jau pilnai tada būdavo įtraukdavom į situacijas tokias, kur jis žinodavo. O dabar mes įtraukėm realiai į visą žaidimą ir vat, pradeda išlysti tie trūkumai. Čia visą laiką tai būna, atvažiuoja žmogus, tu jam tą, na, trečią, matai, jis gaudosi, viskas gerai, energijos, bet dabar matosi, kad jam ko trūksta ir labai reikia aiškiai daug, tikrai, nes ypač gynyboje. Tie visi dalykai, aš manau, kad ir tų polime derinių, da, ne visų jis atsimena, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, pirmą pusę matėt, buvo labai tokia, kad paleidom Delninkaitį. Ant greito jis per 10 minučių 14 taškų sumetė. Antrą pusę jis nepelnė nei taškų. Bet tada atsirado jų žaidimas per didelius. Klaipėda, aš galiu pasakyti vieną dalyką, suprantat. Jie nuosekliai žaidžia, ko kartais pas mumi trūksta, kad mes žaidžiam derinį, kuris tinka viską, ir tada reikia žaisti, kol jie arba pradės kitaip dengtis ar kažką. Klaipėda labai nuosekliai žaidžia tuos derinius. Tikrai nuosekliai, nedaug žmonių, kad ir jaunų, bet tie yra, kur 6-7 žmonės, branduolys kažkas, kaus senais laikais, nu, ir pienai 6-7 žaisdavo, tik tai tada būdavo traumos ir visi sakė, bet visumoje labai labai gerai atlieka savo pareigas. Niekada nenusileidžia Williamsas, aišku, aukštos klasės įžaidėjas, man jis tikrai patinka, kada reikia metą, kada, nu, tai va, tai aš manau, tas mūsų sužaidimas lygiom čia toksai kaip ir yra truputį net daugiau į pergalę. Nes vis tiek, sakau, po tų rungtynių, tokių, ką mes žaidėm gruodį, mes realiai tas ir paskutinė su Nevėžiu, mes blogai žaidėm. Mes blogai žaidėm, kažkas yra, bet suprantat, kas blogiausia, kad kai tu žaidi daug rungtynių, tai įtampa tokia ir manija, tokie kartais va, nesusilaikymai, tikrai būna tokių blogų sprendimų ten. Pavyzdžiui, šiandien buvo momentas, aš ten vyrai nesuprato, ką per minutę pasakiau, aš ten Varanauską pakeičiau, pasirodo blogai išaiškinau aš. Nu, jis sakė, tikrai, ten nespėjom kažkaip, nu, taip greit išėjau, kaip sakant. Tai, bet svarbiausia, reikia tuo žinot, tas klaidas, kaip sakau, pripažinti. Ir visiems aš vyrams sakau, komandai, kai mes žaidžiam, reikia visi, kad savo klaidas pripažintų. Tai tada lengva jas pradėti taisyti. Mes čia kaip žaidėm, tikrai buvo labai daug tokių dalykų, tų pačių visokių klaidų. Nu. Bet aš nežinau, aš žygis, aš manau, vis tiek teigiamai atėjo. Vis tiek teigiamai, nes jis vis tiek ten ištraukė vis kitoks žmogus, kai Varanauskas vis tiek, kaip bebūtų. Šiandien, da, kaip jis, jeigu pataikė tą tritaškį, da, dvitaškį, tai iš vis gerai. Jam yra sunku, jis, aš manau, kad jis pirmą kartą po 10 mėnesių išėjo į rungtynės, nu, vis tiek, matyt, pirmą pusę, kai išnekėjom. Tie sprendimai tokio buvo belekokio. Tai visoji, suprantat, kas yra, pradžia labai gerai patempė Darušas. Moment. Ketvirta Alionavičius to. Bet, suprantat, atsiranda, va, mums reikia toj komandoje, kad atsirastų vis kažkoks žmogus. Ir aš sakau, mes, kai žaidžiam komandiškai, viskas gerai. Nors prieš Neptūną yra sunku žaisti. Kodėl? Todėl, kad jie beveik viską pradeda keitinėtis 1-5. Įmesti yra labai sunku. Įmesti jie tikrai kisėlius, visi perimetro, žiūrėkit, jie pradžią išėjo, tas vėjeris, ne, kisėlius, po to, kas tas, plauk, Masiulis, man atrodo, jo, pažiūrėkit, vienas gynėjas, o kitas realiai čiutinė ketvirtų galinti žaisti. Viską gali keisti, prieš tokias komandas yra labai sunku žaisti ir aš manau, kad mes tikrai pradžią, bet vėl tas pats, vėl tų derinių darimas yra, nu, bet visą to, nu, sakau, labai, labai malonu, kad mes taip sužaidėm, nauji tie metai prasidėjo ir manau, aišku, dabar šeštadienį žaidžiam su šitu Panevėžiu, pasiruošimo to nėra, aišku, broliui bus sunku, nes žaidė ten viską, kiti daug, bet nustengsimės, kad kažkaip sukovoti ir išlaikyti tą lygį, kad paskui nueiti į priekį reikia. Žygimantas, kaip ir minėjo, grįžo po tos labai ilgos pertraukos.
Aš manau pajėgus, netgi tam pačiam gale, mes truputį irgi buvo toks nesusipratimas, aš sakiau vieną derinį, jis ten padarė, bet čia iš mano pusės aš pasakiau, jis nesuprato, bet visumoj mes darėm. Mes darėm tą derinį, Gecevičius nepagavo, galėjo laisvas įsimest, ten darėm, paskui išėjo, mes judam, bet mūsų žaidimas yra tada, kai buvo Varanauskas, atsirojo, sustojo su kamuoliu, visus išdinainu, nežinau, kam atiduot. O tai mes tą bėdą turim visą laiką su gynėjų. Kaip vieną, ką sakau, gynėjas turi atsiskirti su kamuoliu tada, kai jis duoda perdavimą ar daro metimą. Jis negali sustoti, jis stovėti. Tai suprantat, tie dalykai tokie, žinot. Žvelgiant bendra prasme, aišku, turim antros rungtynės namie. Ir galėsim ten įgauti didesnį pranašumą. Iš kitos pusės žaidžiam su Prienais, su patyrusia komanda, kuri tokiuose rungtynėse gali kaip tik gerai sužaisti. Labiausiai nesmagu dėl ketvirto kėlinio, kai jau turėjom persvarą iniciatyvą į savo rankas ir lengva ranka tą persvarą atidavėm. Pasidavėm tokiam gal labiau pulimui, užmiršom apie gynybą. Ir ką, belieka tikėtis, kad sekančiose rungtynėse pasieksim reikimą tikslą. Žygimantas Jinačius debiutavo varžovų gretose po labai ilgos pertraukos be krepšinio, nors pirmoji dalis jam nenusisekė, antroje įsišovė, tai buvo kažkoks netikėtumas šiame mače, ar jūs ko? Na, visai netikėtumas buvo, aš tą sužinom tik per pietus šiandien, kad jisai žais. Šiaip tikrai gana neblogai sužaidė, kaip po tokios pertraukos, buvo agresyvus, buvo davė tos energijos, visi žinojom, kad Prienams trūksta žaidėjo. Taip kad manau, kad Žygis sustiprina komandą. Trenerė, jūsų komandų Utenoje praleido 88, aš šiandien čia Prienas 85, ar čia kažkokia minima lygio dalė, jūsų komandų žaidime gynyboje? Na, be abejo, mums treneriams nepatinka, kai laimimas rungtynės puolimo dėka, norėtų geresnios gynybos. Šiandien atrodo jau vienu metu, kad tą ir pasieksim savo rezultatą, bet paskutinis kėlinys turbūt pirmas ir paskutinis kėlinys, kurie mums sugadino tą statistiką ir rungtynės su Prienais visada kaip tik laimėdavom antrą pusę, o dabar gaus priešingai. Nežinau, ar dubelė ar ne, tikiuos, kad ne. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.